Iš naujo. Labai gerai, nestabdyk. Labas, Linas Matulis, supergentis.lt ir labai trumpas, bet labai svarbus video apie tai, ką tu iš tikrųjų nori veikti gyvenime. Ir tai yra vienas iš tų klausimų, kuriuos aš gaunu dažniausiai, ir tai yra vienas iš tų klausimų, kuris labiausiai užknisa. Bet aš nežinau, ką noriu veikti gyvenime. Kaip sužinoti, ką iš tikrųjų noriu veikti gyvenime? Jo, Linai, tau tai gerai, tu žinai, ką tu nori veikti gyvenime. O aš nežinau. Ir man nelemta sužinoti. Atrodo, kad vieni gimė žinodami, ką jie nori veikti gyvenime, ir jie tada gyvena tuos savo svajonių gyvenimus. O kiti gimė nežinodami, tiesiog jų DNR yra nepasiekiamas tas žinojimas ir jie turi gyventi tą nuobodų vidutinišką gyvenimą. Tai šitas video yra atsakymas į tai, kaip sužinot, ką būtent tu nori veikti gyvenime. Ir atsakymas yra labai paprastas. Jis yra klausimas. Tiesiog turi užduoti savo klausimą. Klausimas skamba taip. Ką aš noriu veikti kasdien, jei bet kas yra įmanoma. Ir tu rimtai atsakai į šitą klausimą. Vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Iš naujo ir iš naujo ir iš naujo ir iš naujo. Ir tu eliminuoji visokius jo, bet nėra daugiau bet. Atsakyk savo šitą klausimą absoliučiai rimtai ir pradėk vykdyti tuos atsakymus. Ką tu nori veikti kasdien, jei bet kas yra įmanoma? Ką tu nori veikti kartą per savaitę, jeigu bet kas yra įmanoma? Ką tu nori veikti kartą per mėnesį, jeigu bet kas yra įmanoma? Kartą į 3 mėnesius, jei bet kas yra įmanoma? Kartą į metus, jei bet kas yra įmanoma? Jeigu nėra jokių bet, ką tu nori veikti iš tikrųjų? Ir tu pradedi gauti atsakymus, kai tu pradedi gauti atsakymus, tu pradedi juos vykdyti. Viskas. Dabar kokią klaidą daro dauguma žmonių? Pirma, labai mažai žmonių žino šitą klausimą. Tiesiog nežino to klausimo, neužduoda jo sau. Antra, yra žmonių, tame tarpe ir tu, kurie jau žino šitą klausimą, bet vis tiek jo sau neužduoda. Arba užduoda, bet iš tikrųjų neieško rimtų atsakymų. Nes tiesiog, ką aš noriu veikti gyvenime, jeigu bet kas yra įmanoma? Jo, bet tai yra neįmanoma, kad būtų bet kas įmanoma, todėl aš net neatsakinėsiu savo šitą klausimą. Trečias, jie užduoda galų gale savo šitą klausimą. Ką aš iš tikrųjų noriu veikti gyvenime, jeigu bet kas yra įmanoma? Ir iš tikrųjų randa tuos atsakymus. Iš tikrųjų įsijaučia, kad blamba, iš tikrųjų bet ką galiu. Reikia tik nuspręsti, ką būtent noriu. Ir užduoda savo šitą klausimą, gauna atsakymus vieną kartą. Ir nuo to jų gyvenimas nepasikeičia. Ir taip, jo, aš bandžiau, nesigavo, nepasikeitė. Tai esmė yra tokia, kad tu užduodi savo šitą klausimą vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Ir gauni vis tikslesnius ir tikslesnius atsakymus. Paprasta. Nėra taip, kad tu padarai vieną kartą treniruotę ir tikėsi, kad būsi sveikas ir stiprus iki gyvenimo galo. Nėra taip, kad tu vieną kartą suvalgai sveiko maisto ir tikėsi, kad neturėsi sveikatos problemų iki gyvenimo galo. Lygiai tas pats yra ir su tavo autentišku gyvenimo dizainu. Nori jį kurt, turi tai daryti kasdien. Užduoti vis geresnius klausimus, gauti vis geresnius atsakymus. Viskas, bingo. Tai pabaigai. Pats geriausias būdas, kur tu gali strategiškai ir techniškai ir nuosekliai užduoti savo šitą klausimą ir gauti vis geresnius atsakymus, tai yra gyvenimo dizaino laboratorija. Supergenties gyvenimo dizaino laboratorija. Čia yra maža reklama, bet aš nesakyčiau jos, jeigu netikėčiau, kad žmonėms iš tikrųjų tai veikia. Tai jeigu tu nori pagreitintai sužinoti, ką tu nori veikti gyvenime, pagreitintai gauti tuos rezultatus, kurių iš tikrųjų nori, tai ateik į gyvenimo dizaino laboratoriją. Ateik į užsiėmimus, kurie vadinasi atgauk savo tikrąją galę. Visas detalės rasi žemiau. Jeigu negali to padaryti, klausk savęs, gauk atsakymus, įvykdyk juos, klausk vėl, gauk vis geresnius atsakymus, vis labiau įvykdyk. Linas Matulis, supergentis.lt, susitiksim vėl labai labai greitai. Iki. Dauguma žmonių tikisi, kad jie sužinos, ką nori veikti gyvenime per 5 minutes, kad viskas pasikeis per 5 minutes ir užmiršta vieną dalyką. Kad tu 12 metų buvai programuojamas nežinot, ką tu iš tikrųjų nori veikti gyvenime. Kad tu 12 metų buvai programuojamas ignoruoti savo tikrosius poreikius, ignoruoti savo stipriasią savybę, savo pomėgius, ignoruoti save ir atsakyti į vieną iš dviejų klausimų. Į vieną klausimą, pasirinkti vieną atsakymą iš dviejų variantų. Tai yra 12 metų pabaigoje tu atsakai į klausimą, tu nori būti vadybininku ar programuotoju. Ir visi stengiasi ištrinti tą klausimą, ką tu iš tikrųjų nori veikti kasdien, jeigu bet kas yra įmanoma. Tai pabaigai šitam trumpam, bet netikėtai tokiam emocingam video,
pabaigai. Pirma, tu tikrai gali sužinoti, ką tu nori veikti gyvenime. Tiesiog klausk savęs, dabar pat paimk, sėsk, užsirašyk atsakymus. Skirk 5 minutės, 10 minučių. Ką tu nori veikti kasdien, jeigu bet kas yra įmanoma? Viskas, kaip vaikas prieš kalėdas. Tu žinai, kad bet kas yra įmanoma, galiu gauti bet ką. Ką tu nori veikti kasdien? Ką tu nori veikti kartą į mėnesį, kartą į 3 mėnesius, kartą į metus, kur, su kuo? Pirmas dalykas. Antras dalykas, nesitikėk, kad per 5 minutės viskas pasikeis. 12 metų ilgai kasdien varginančiai dirbai, kad neturėtum to, ką nori. Negyventum to gyvenimo, kurio tavo širdis trokšta. Tai nepasikeis per 5 minutės. Vadinasi, turėsi dirbti vėl, kasdien, vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Lygiai taip pat, kaip buvo ištreniruotas gyvent svetimą gyvenimą, lygiai taip pat turėsi treniruoti save ir dirbti kasdien, kad gyventum tą gyvenimą, autentišką gyvenimą, kurį tu nori gyventi. Iš čia ir kyla autentiško gyvenimo dizainas. Čia viskas yra aptverta ir aš nežinau, jos turėtų suimti tuoj, bet apsauga matyt rūko ar kažką tai daro. Ir žulumas neišpasakytas ir va važiuoja ir net nepasižiūri. Kur tie pažeidėjai vaikščioja? Kur mūsų apsauga? Ir dar merginos pareina, ne, nu atsiprašau, labą dieną. Viskas. Ir vėl ateina per aptvertą teritoriją, jūs būsit suimtas. Kamera sunkiai susilaiko nuo komentarų. Šiaip tai su tavim daug linksmiau.